Na, kokių turbūt laukiam rungtynių su Dzūkijos komanda, gynybinių, tokios jos ir buvo, bet tikrai, nu, norint laimėti namie, nu, negalim mes tokių procentų. 32% žaidimo ir 65% baudos. Nu. Tikrai per sunku yra mums tokias rungtynės laimėti ir žiūrint vėl į tas paragrafas rezultatyvių perdimų, klaidos niekur nenusileidžiam, net lenkiam varžovus, bet pataikyt savo aikštelį turim. Bet čia vėlgi, sakau, yra komandos tokia atmosfera ir taip ir metam. O ką turi tą menį atmosferą? Nu, tai turbūt nereikia čia krepšinio ekspertų, būt matosi, kaip komanda žaidžia, koks yra vieningumas komandos ir kaip dirbam kaip komanda. Manęs prašė kolega paklausti, McLellanas išėjo į rūbinę likus 5 minutėm. Taip. Kodėl? Jis išvarytas buvo, neišėjo. Jis išvarytas taip. Buvo? Aš čia mano reiškia prasižiūrėjau. Taip. Treneri, kalbant apie komplektaciją, ar norėtume dar kažkokių naujų žaidėjų, tai įmanoma? Po tokių rungtynių klausė tokio klausimą. Mes sakėm visą laiką, mes ieškom tų žmonių ir žinot, žiūrint į tą legionierių skaičių, mes galim registruoti vieną legionierių ir taip toliau, bet vėlgi čia mes turim tikrai už uždarų durų su klubo valdžia spręsti tos klausimus. Čia, kad ieškom, taip, kaip ir po kiekvienos spaudos konferencijos atsakau, taip ieškom, norim greitai, bet kaip matot, esam jau prasišovę šiemet. Ir tikrai nenorim prasišauti dar kartą, tai nuodugniai bandom visais įmanomais būdais ieškoti tų žmonių, kurie tiktų ir kurie pakeltų tą komandos tiek meistriškumą, tiek dvasę. Emanuelio Manko kažkas nutiko antrą? Ne, jis tiesiog... Neįsipaišė į žaidimą? Ne, manau, kad, kaip pasakyti, neįsipaišė. Rezultatai jo, tarkim, po dviejų kelinių, tie taškai ir atkovoti kamuoliai atrodo kaip ir neblogai, bet tai yra... Tai yra ne individuali sporto šaka, tai yra komandinė ir jeigu mes norim ieškoti žmonių ir žaisti tie žmonės, kurie žais komandiškai ir kuriem komandos rezultatas svarbu, o ne asmeniniai rezultatai, čia kalbu ne vien apie Manuelį. I'm really happy because we know that playing here in Pasvalys it's always hard, it's always tough game. We didn't have like a very good offensive game. But we did a great job on defensive end. We were really fighting. We were fighting every possession, and was really good team effort. And that's why we won the game. Coach, on offense today, Denisevičius and Jomanta scored 30 points alike. So it was an X factor for your team. For sure. We know how important is Jomantas for us. Unfortunately for him, for us, he was out 1 month in preseason. He just started to come back. He played a really good game. And for sure also Danisevičius did a much better job than in the games before this one. What about Kendrick Brown? He had some foul problems today and some nervy game, I would say. We played 48 hours ago, very, very tough game. Yeah. And in that game, he was our best player. He was playing a lot of minutes. Definitely, we could see that he didn't recover 100% until today. And that's why he did some mistakes that usually he doesn't do.